tai truputį apie šitą tada teritoriją. Kas čia per maketas yra? Dydis yra 1:10. Tai čia labai patogu yra dėliot, kadangi turim langelių tinklą. Ir būtų 380 metrų maždaug taip, 280 metrų maždaug taip, tai padalinti iš 10 būtų 38 metrai, kokie 38 metrai. Bet matosi, kad dauguma antkapių, kur parodysiu, yra vienoje vietoje. 1935 metais, kai Lenkai gynė kapines, nes jau 100 metų kapinės neveikė, Lenkijos valdžia sakė, mes galime panaudoti šitą vietą. Ir Lenkai, ir žinai, gynė, sakė, nu nedarykim šito, negalima. Klausinės parašė knygą, ir čia yra du žemėlapiai. Nu, kaip kapinės atrodė, čia, aišku, čia yra, kur mes stovime, čia kur toliau. Ir čia yra viena teritorija, ten, kur sporto rūmai, iš esmės, buvo pačios geriausios, geriausia antkapiai. Principas buvo iš vienos pusės, kad kapinės nėra išlaidumo vieta, reikia daryti kukliai, visi esam lygius. Iš kitos pusės yra lygieji tarp lygiųjų būdavo zonos, garbės zonos. Tai pavyzdžiui, va, visi, kur išliko, yra tokie garbingų žmonių, nu, iškilmingų. Bet ką reiškia garbingi žmonės? Ne kažkokie ten pirkliai, ne kažkokie ten kariai, ne valdžios pareigūnai, o išvinčiai rabinai. Ir jeigu prisimint Lietuvos Jeruzalę, kuri gal, čia gal Napoleonas taip pat pavadino, ar gal net pasityčinimas, aš nežinau, bet esmė yra, kad 18 amžiuje kunigaikštystės jų telkinys. Tai ta Lietuvos Jeruzalė, kuri atsispindi čia, buvo 5000 žydų, suprantate, iš kurių, nu, nemažai skursdami šventraščius kažkokius mąstė. Tai suvok, visa tai yra jų iš esmės palikimas ir aukso amžius, paskui sidabro amžius, panašiai. Tai čia šitie žymiausi yra pavaizduoti va šitoj plotmėj. Čia yra 220 antkapį, va čia Rūta mūsų, kurios peticija pasirašė 50 žmonių. Tai čia yra, matosi maždaug, kur akmenėlis išdėta. Va šitie kampai aštuoni, jie tiesiog yra paženklinti teritoriją ir aš panašiai, va, matot, kur yra apskritimai tokie. Tai jie žymi kampu šitos teritorijos. Kiekviena nuotrauka maždaug taip pastatyta, kad ne ten, kur paminklas stovėjo, o ten, kur fotografas nudarė nuotrauką. Tada jūs matysite tuos pačius objektus iš įvairių kampų, kas yra įdomu. Tai gal pirmiausia, jeigu parodyt nuotrauką, čia įvairių žemėlapiai, tai pavyzdžiui, čia turėtų būti turbūt visai priešingai. Čia turėtų būti ten kažkur nuo Gedimino kalno rodyti, kaip čia atrodė. Aš tiesiog neprisiminiau, nepagalvojau. Tai mes matom, kaip nuo Gedimino kalno įvairiais laikais atrodydavo šitos kapinės. Čia puiki nuotrauka. Matom, caras pastatė tvirtovę ant kapinių, bet jisai tik tai kokią ketvirtąją dalį va nukramti. Galim matyti va čia. Paskui buvo sukilimas 1831 metų. Ir caras nukramti, nu, jis pasistatė tvirtovę va. Ir tas truputį parodo, kad tokia nemeilė žydam truputį, nu, ar meilė, nemeilė, bet žydai buvo numalšintos sukilimo aukos. Ta prasme, kad kai mes, nu, mus numalšino, jos irgi kažkaip ta proga. Čia ne dėl, atsiprašau, pertrauksiu, čia ne dėl to, kad žydų kapinės tą tvirtovę, tiesiog čia buvo vienas iš redų to, ėjo aplink pylimą ir ant šitų kalnų parke stovėjo. Bet čia žydai čia buvo tik tai, kad va jų teritorija paėmė ir čia yra prieš tvirtinis įtvirtinimas, strateginis įtvirtinimas. Jo, tai čia mūsų du yra svečiai, istorikai, Elmantas Meilius, didžiosios kunigaikštystės žinovas ir karo istorikas Valdas Rukudis, tai jie mane vis pataisys. Tai tada užmirškit, ką aš sakiau, jie tada pataiso. Bet esmė yra, kad sumažėjo, bet neišnyko tą teritoriją. Čia kur geltonai, čia kur klausneris labiausiai ištyrė. Ne? Va šitą. Tai dabar kaip tas atrodė iš toliau, jūs galit matyti, kad va čia nuo Gedimino kalno kaip atrodė.
ir matosi, kad buvo aptverta, matosi šitie taškučiai. Tai mes šitos taškučius apžiūrėsime. Dabar galite truputį ateiti, pamatyti pirmą nuotrauką, kaip atrodė iš toliau kapinės. Čia atrodo, čia bendras vaizdas iš šitos pusės. Ir jūs kažkarto matot Gedimino pilį. Tai vienas iš orientyrų yra, kad yra Gedimino pilis. Čia kelintų metų. Čia būtų maždaug pirmojo pasaulinio karo metu. Aš taip suprantu. Aš dabar ne... Prieš karą. Ar čia prieš karą gal? Ar čia to vokiečio? Kad ten? Čia to vokiečio fotografuot ar būvą? Būvą. Čia būvą. Ne, čia nebūvą. Čia aš nežinau kino. Aš dabar nežinau kino. Aš esu mačiau. Jūs mačiau, ir jūs matysit, kada matysis kalnai. Čia stovint sporto rūmai blokuoja vaizdą, bet matysit, kad tie kalnai yra pakankamai dideli. Ir kai žmonės pamato nuotraukas, netgi istorikai mato, sako, čia Olandų gatvė, nes jie mato. Yra, kad taip nėra, ir kai matysit šitą visą, matysit visus su visais kalnais susipažinsite. Čia, aišku, yra Gedimino pilies kalnas, Bekešo kalnas, Stalo kalnas. Dabar mes eisime, va, eina takas. Per šitą kapines, va. Tai kaip tas takas atrodė, galit matyti jau, ai. Čia yra dalis, va. Kis dalykas. Jie buvo zonose, tai vis slinko į šiaurę tie ypač garbingi kapai. Ir čia buvo 1830 metais palaidotas. Čia yra Hiršas. Čia matome iš arčiau, prieiname, matome iš arčiau. Šitame juodame kape ir paskui kiti yra įskaitoma. Čia jau dar arčiau yra, šitas yra įskaitomas, tai man profesorius Schneieris Laiminas įskaitė. Čia yra, ne, čia yra liktai Hiršas, o jo sūnus buvo kantorus, va. Toks žymus, toks gražus. Lietuvos eidavo klausyti sinagogo jo, ir paskui jis išvyko į tarptautinės šalis ten koncertuoti, ir paskui kažkaip jam liūdnai baigėsi, kad jis suglumo, išprotėjo ar kažką grįžo, nebedainavo. Tai čia jau tiesa. Tai parodo, nu yra taip. Dabar kaip tas takas atrodė? Va, dar einam čia. Čia buvo kažkodėl Danciko kapas. Tai į šoną pasižiūrius, matosi platus vaizdas. Čia vėlgi gal kažkur į Gedimino kalnas, bet čia kaip iš šono matosi. Čia tokia svarbi reta nuotrauka. Ir čia per čia priežasis yra Dancikas rabinas kažkuris čia. Čia iš įvairių kampų matome, kaip atrodė. Dabar ten į 1820-ais kažkas to. Čia yra takas. Tai, pavyzdžiui, paliai visą šitą eina takas. Čia kaip tas takas atrodė. Čia rabina eina, tai parodo maždaug dydį. Šitie, čia kažkaip, nu, maždaug žmogaus dydžio šitie lygtai. Jeigu atstatyti pagal mastą mūsų, tai būtų 20 cm, jeigu 2 metrai. O kur aukštesni, tai gal 4 metrai, būtų 40, tai tokias, įsivaizduokit, tokias medinės dėžutės galėtume padaryti. Šitas laisvas plotas galėtų būti skirtas kapinių maketui, jeigu taip suvokti. Ir dabar po truputį einame. Ir matysis, aš tiesiog jūs gal paleisiu, matysis iš įvairių kampų ir čia gal ne viską tobalai sudėlioja. Gal pirmą nueinam aplinkui, aš parodysiu tolimiausiai. Yra legenda tokia, einam čia. Galo pridėsime. Dabar čia skaitosi, kaip kas tiki. Netikinti jį sako, čia legend. Čia kaip su Jėzum Kristumi, suprantate, va. Ne, čia istorikai domenų neturi visiškai. Čia žydų legenda prašyta ir 18 amžiaus. Nu, tai čia dabar supykinsit, va, čia ne. Aš pasakysiu glaustai, kaip yra. Bet jis buvo antras svarbiausias žmogus visose kapinėse. Mes prieisim prie Vilniaus Gaono, bet antras po Vilniaus Gaono buvo šitas grafas Potockis Valentinas, kuris priėmė žydų tikėjimą, jisai pavadintas Gercedeku. Ir jisai priėmas Abraomas, tai reiškia Abraomas, Abraomaitis, Abraomas, Abraomas sūnus. Kokia jo istorija? Kad jisai buvo tarsi kilmingos Potockių šeimos, va, didikas. Nu, didikaitis, kaip sakyti, jisai išvyko į Amsterdamą mokytis seminarijoje ir jis susidomėjo žydų tikėjimu, buvo kažkoks išmintingas rabinas, jį ir jo draugas Zaremba pamokino, jisai grįžo į Vilnių, prisiglaudė prie žydų bendruomenės, Ilija kažkokiam negirdėtam miestelį ir tam Ilija miestelį
kažkoks žydų berniukas pasipiktino juo, įskundė vyskupui ar ten kunigui, ir jie tada jį ten suėmė, laikė kalėjime, ir galiausia jisai, kadangi neatsižadėjo savo tikėjimo žydų, tai tada jį gyvai sudegino kažkur viešai. Ir tada vienas žydas, jie visi bijojo eiti, bet vienas persirengėlis buvo paėmęs pelenų. Tuos pelenus čia kažkur palaidojo, bet matosi, kad palaidojo ne ten tarp garbingųjų, bet palaidojo čia. Paskui yra, bet tada išaugo legendos. Dabar, kodėl tos legendos išaugo? Ką mes žinom? Žinom, kad, ką mes žinom? Pirmiausia, kad yra tokia legenda. Ir jinai gana plačiai išsišaknėjo Lenkijos okupacijos metu. Tai pavyzdžiui, bet tada gerbiamai dr. Lara Lambertienė iš Judaizmo centro sakome štai, kad tai yra folkloras, yra aišku iš to, kad folkloristai šitą dalyką prašė. Suprantate, čia folkloristai prašė. Kraševskis, man atrodo, pirmas paminėjo savo Vilniaus istoriją. Jo, tai vienas iš šaknų šitų buvo 19 amžyje. Žymus Lenkijos romanistas, kuris parašė 100 romanų, Kažnievskis, matyt, vis surado kažkokią medžiagą, aprašė šitą. Pasirodo, ta medžiaga yra 18 amžiuje, yra vienas kitas šaltinis, pirmiausia yra žydų šaltinis, gal 7 metai po įvykių, 15 metų po įvykių kažkas parašė, Amsterdam išspausino, bet tas žmogus iš Vilniaus. Tai kažkas tokio buvo užrašyta. Antra, gal 6.